Keičiasi gyventojų poreikiai, keičiamės ir mes. Ne jūs į paštą, o paštas pas jūs. Kasdienės pašto paslaugas jūsų namuose nemokamai suteikia mobilus laiškininkai. Priima ir įteikia pašto siuntas, pristato spaudą ir priima prenumeratos užsakymus. Išmoka pašalpas ir pensijas, priima įmokas, parduoda pašto siuntų pakuotes ir kitas prekes. Pristato ir išmoka vietinės pinigų perlaidas. Ir žinoma, visada atsisveikina su šypsena. Įsikviesti mobilųjį laiškininką mažose miesteliuose ir kaimiškose vietovėse galite trumpuoju numeriu 1842.